sniego, mes dar turim čia sniego. Kaip galvojat, kodėl nematau fumozės dėmių? Sliekas pas mane keliauja. Žiūrėkit, kokia mano šukuosina. Tai, a? Nereikia šukuoti. Be kastų agronomas laukia, tai ne agronomas. Dik. Geras, žiūrėjai. Kokio čia Joniškio aeronautos klaidą. Ne, iš tikrųjų, jo, ne lėktuvų susirinkom pažiūrėti, o susirinkom dar kartą susitikti. Labai senai matėmės. Kiek praėjo laiko? Man atrodo, paskutinį kartą čia lapkritis turbūt buvo. Ir ką, šiandien pamatysim daug gerų dalykų. Pamatysim pavienių medžių, pamatysim mano žeminius kviečius, tos pačius, kuriuos matėm praėjusiose serijose. Sužinosim, kodėl tie kviečiai mažiau paveikti pavasarinio pelėsio. Matysim žeminių rapsų pasėlius, apsilankysime viešojo įstaigoj pasaulinėje vabzdžių galerijoje. Ir aišku, gera nuotaika. Ką, keliaujam. Šiais metais BASFAS, kaip visada, darė savo konferenciją. Gaila, aišku, kad ta konferencija nebuvo susitikimas ir negalėjom su jumis susitikti. Jo metu iš tikrųjų pasidalinom daug ateities naujienų. Na ir užminėm keletą klausimų ar misliukį ateičiai. Vaizdas toks, kad ir šiais metais visą likusį sezoną mums teks bendrauti tuo nuotoliniu būdu. Norisi paspausti ranką, nors negalim paspausti rankos. Bet laukim tos dienos. Dabar pamatysim mano brolio dirbamą lauką, ne? Žmonių, kurie išmano apie medžius, rekomendacija yra, kad dirbama žemė aplink medį turėtų būti nedirbama ten, kur yra laja. Sunkiausia dalis va tikram žemdirbiu yra va šita va, technologinės vėžės. Medis mum trukdo važiuoti, bet pasirodo, gal mum reikia pakeisti savo kelią tam, kad mes netrukdytume medžių. Taigi, kam mums pavieniai medžiai yra reikalingi? Pirmiausia, pavieniai medžiai žymi mūsų istorinės vietas, ne? Primena mūsų senelių, prosenelių vietas. Kitas dalykas turi didžiulę įtaką bioįvairoviai. Tai reiškia, tai yra vieta, kur gali nusitūpti ar didelis, ar mažas paukštelis. Kitas dalykas, gyvena daug įvairiausių vabzdžių rūšių. Tai šiuo atveju vat, šitas pavienis medis šitam lauke būtų kaip ir buveinė, kur tie gerieji vabalai turi galimybę čia išlikti, išgyventi ir pagelbėti mum ir mum žemdirbiam pagelbėti. Pačiam rapsė, pačiam augalė, ne? Mes turim įvairiausių dalykų. Pirma dalis, matoma, ne, salotinę dalį. Ir čia tokie atrodytų lyg nauji lapelė jau vystosi, ne? Bet iš tikrųjų rapsas dar jis nėra kaip augalas prabūdęs, todėl kad naujų pridėtinių šaknų, va šiuo metu aš praėjusias dvi dienas nemačiau. Bet temperatūriniai tie režimai, kurie vyrauja dabar, yra tobulė ir mes iš tikrųjų turim ką, kovo pabaigą. Ir kovo pabaigoje dažni rapsai arba kai kurios iš rapsų veislių, jos prabunda. Ką noriu pakreipti dėmesį, ne? Šitam lauke nematau fomozės dėmių. Ką, sugrįžom į mano žeminių kviečių lauką, kuris yra pasėtas po pupų. Mes matom likučius, ne, vat, žiūrėk, jo, žalias lapas pupos netgi. Žemiausia temperatūra tėvukas matė -29. Tai va, tai matom, kaip atrodo, ne, pasėlis, žeminiai kviečiai, sėti vėliau, etaną, prisimena tikrai, kad čia yra etaną, bet ką šiais metais, kokią reikšmės turi valdymas, pačios situacijos arba rizikos valdymas. Pavasarinio pelėsio šitam lauke beveik nėra. Aišku, pirmiausia, sakysit vėlyvasėje. Taip, vėlyvasėje viena iš priežasčių. Kita priežastis, panaudotas tikrai geras, tinkamas beicas, Kinto Plus, 1,5 litro tonai. Ir šitas beicas tikrai gerai apsaugo nuo pavasarinio pelėsio. Ir mes dėl to irgi pelėsio čia neturim. Biškį paeisim gilyn. Kiek yra šiaudų, o pikžolių tai nėra. Pasėlis yra švarus. Ir čia naudotas butizanas, taras, 2,25 litro į hektarą. 12 dienų po sėjos. Vienas ir su dirviniais herbicidais, naudodami juos tinkamai, taip kaip reikia, mes galime iš tikrųjų išvalyti pasėlį ir jį turėti švarų. Oi, atsinešiu kastuvą, pamiršu kastuvą. Be kastuvo agronomas laukia, tai ne agronomas.
šiaudukai, žinai. Šiaudukai, šiaudukai. O čia apsiokas. Duosimės tas birės trašas kitą savaitę. Ir reikės galvoti apie augimo reguliavimą, nes vis tiek reikia pritupdyti rapsą, reikia pritupdyti pavasarį. Pasėlis šie tankus ir tankiam pasėlį tam, kad būtų mažesnė konkurencija tarp pagrindinių stiebų, ne, mes jį pritupdysim. Ir naudosim augimo reguliatorių. O kokį augimo reguliatorių naudosim, sužinosim kitą kartą. Čia aš galvoju, koks 20 euro centų. Jis medžioja. Dabar yra pelyčių, oi peliukų daug. Dėl minimalaus dirvos dirbimo, ne, saugodami dirvą, vis daugiau yra ankštinės kultūrą sėjam į skustą dirvą. O skustoj dirvoj ką turim? Turim iš tikrųjų daug, daug augalinės kilmės liekanų ant pačios dirvos paviršiaus. Ir dėl šitos priežasties, pavyzdžiui, dirviniai herbicidai, jiem yra daug sunkiau veikti. Bet kitoj serijoje tikrai pamatysim sprendimą, kurį turi basvas ir kurį panaudojas problemų nebus. Batukus, nusivalykime batukus. Artėjam prie drugelių. Artėjam prie drugelių. Matėm daug laukų, bet reikia, nes turim ir kitų dalykų, gražių dalykų. Ir vienas iš tokių dalių, kuriuos lankomės šiuo metu Joniškio rajone, yra pasaulio vabzdžių galerija. Šiandien tiek. Buvo labai intensyvi, gera diena. Daug pamatėm, daug nukeliavom. Kitoj serijai susipažinsim su naujausiu bas sprendimu javų apsaugai Belaja Flex Paku. Taip pat matysime arba nuspręsime, kokį herbicidą naudoti ankštinių kultūrų apsaugoje. Na ir svarbiausias dalykas, aišku, tas, kad mes vis tik tais lankysime Suvalkijoje. Iki greito!